Šiandien naujienų laidoje Info studija žiūrėkite karinių jūrų pajėgų jūreivių portretų paroda Šiauliuose. Tarptautinė metodinė praktinė konferencija Ateities balsai. Minima tarptautinė tolerancijos diena. Labas vakaras, eteryje naujienų laida Info studija. Kviečiu žiūrėti. Šiaulių miesto savivaldybės viešosios bibliotekos bibliografijos informacijos skyriuje Aido gatvėje vyko Lietuvos kariuomenės karinių jūrų pajėgų jūreivių portretų parodos 16 kasdienybės akimirkų pristatymas. 16 kasdienybės akimirkų. Autorinė Lietuvos kariuomenės karinių jūrų pajėgų jūreivių portretų paroda, kurie aplankė ir Šiaulius. Šiaulių gyventojai, tarp jų ir jaunimas, buvo pakviesti į parodos atidarymą Šiaulių miesto savivaldybės viešosios bibliotekos bibliografijos informacijos skyriuje. Iš tikrųjų visiškai netikėtai vieną dieną sulaukėm kreipimosi iš karinių jūrų pajėgų, kad galbūt į Šiaulius norėtų atvežti savo parodą vieno iš darbuotojų, kuris ne tik tarnauja kariniame jūrų laivyne, tačiau taip pat turi tokį hobį kaip fotografija. Ir mūsų domino ta paroda, nes tikrai įspūdinga, labai džiugu, kad jie atkeliavo į Šiaulius ir mes pasakėme taip, mes mielai priimsime šią parodą į biblioteką ir informavome gimnaziją. Ir panašu, kad tikrai neveltui į biblioteką atkeliavo paroda, nes sulaukėm labai daug susidomėjimo iš gimnazijų ir prigužėjo daug gimnazistų į biblioteką. Tai unikalus ir pirmas Lietuvos kariuomenės karinių jūrų pajėgų fotografijos projektas, kuriame atsiskleidžia pagrindiniai karo laivo įgulo specialistų portretai. Pagrindinė parodos idėja – išryškinti karius, kurie neužima vadovaujamųjų pareigų, tačiau sudaro svarbę grandį įguloje. Artėja Lietuvos kariuomenės diena ateinančią savaitę. Jau minėsime 105-asias metinės nuo Lietuvos kariuomenės įkūrimo. Ir su šia iniciatyva, galima sakyti, su šia proga mes aplankėme ir Šiaulių miestą su mūsų laivūno Tomo Donausko paroda, kuri vadinasi 16 kasdienybės akimirkų karo laive. Tai ši paroda buvo sukurta mūsų 30-ųjų karinių jūrų pajėgų atkūrimo metinių proga. Ji keliauja per Lietuvą, įvairiuose miestuose, buvo net ir Vytauto didžiojo karo muziejuje ir Lietuvos Respublikos Seime. Tai labai populiari. Šią parodą mes siekiame pritraukti kuo daugiau jaunimo į savo gretas. Tiesa, be parodos pristatymo karinių jūrų laivyną Šiaulių mokiniams ir gyventojams vedė paskaitą, kurios metu pristatė profesinės karo tarnybos galimybes karinėse jūrų pajėgose. Na ir tuo pačiu mes pristatome šioje bibliotekoje savo veiklą karinių jūrų pajėgų. Tai labai malonu, kad susirinko iš tikrųjų didelis kiekis gimnazistų, vyresniųjų klasių, kaip pasakyti, kurie ateityje papildytų mūsų gretas, tikimės, mes pristatėme savo veiklą, kaip pasakyti, karinės jūrų pajėgos, jos veikia užsienyje, veikia uostuose kažkur, tai jūrose įvairiuose, ir tikimės, kad sudomins mūsų veiklą ir pristatysime, kokios yra galimybės tarnauti karinės jūrų pajėgose, kokios galimybės tapti jūrų karininkais, puskarininkais, seržantais, jūreiviais, kaip įgyti karinį išsilavinimą įvairų ir kaip pradėti tarnybą pas mus. Parodą miesto gyventojai ir svečiai bibliotekoje gali aplankyti iki jos eksponavimo pabaigos lapkričio 30-osios dienos. Lapkričio 24-26 dienomis Šiaulių Dagilėlio dainavimo mokykloje vyks tarptautinė metodinė praktinė konferencija Ateities balsai 2023. Tai įžanginis Šiaulių Dagilėlio dainavimo mokyklos organizuojamas renginys, skirtas mokyklos 25 metų jubiliejui paminėti, kuris bus švenčiamas kitais metais. Šiaulių Dagilėlio dainavimo mokykla kitais metais šves gražią 25 metų sukaktį. Tam tikslui yra skirta ketvirtoji tarptautinė metodinė praktinė konferencija Ateities balsai, persipinanti su tarptautiniu vaikų jaunimo choro festivaliu. Šiaulių Dagilėlio dainavimo mokykla tokį įžanginį renginį daro į mokyklos 25 metį, kurį švesim kitais metais.
Ir tam tikslui yra skirta ketvirtoji tarptautinė metodinė praktinė konferencija Ateities balsai, besipinanti su tarptautiniu vaikų ir jaunimo chorų festivaliu. Lapkričio 24 dieną seminarą ves žymus Vokietijos chorvedys ir vienas seniausių chorų pasaulyje, skaičiuojantis jau 900 metų istoriją. Dieną pabaigs draugystės koncertas, kuriame koncertuos chorai iš Vokietijos ir Ispanijos. Žymus Vokietijos chorvedys Clemens Flemich ir berniukų jaunolių choras Štadzinge choro Cuhalė, kuris jau atšventė 900 metų gyvavimo iš Halė Zalė miesto Vokietijoje, ves seminarą baroko muzikos mokymas chore, kaip pavyzdį naudojant Johano Sebastiano Bacho kalėdų oratoriją. 14 valandą ji keis iš Katalonijos, iš Barcelonos, Ispanija, ir jo tema yra harmonija judesyje. Su šiuo choru susipažinome mes viešėdami Jungtinėse Amerikos valstijose, vienam žymiam festivalyje, ir mane sužavėjo tai, kad šis choras laisvai atlieka šiuolaikinę muziką, ne vien tik tai puikiai dainuodamas, bet kurdamas įvairią dramaturgiją, panaudodamas įvairius judesius savo dainavimui paryškinti. Konferencija tęsis ir šeštadienį, lapkričio 25 dieną. Nuo 10 valandos mes tęsime konferenciją ir Daiva Kembrini pristatys aktyvius mokymo metodus dainavimo pamokoje, o Valerija Skapienė iš Vilniaus atvažiuoja su tema įtraukiantis choras, kaip patobulinti procesą ir gauti geresnį rezultatą. Savo meistriškumo kursus ves Lietuvoje puikiai žinomas žymus chorvedys Romualdas Gražinis ir nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos moksleivių choras. Apie lietuvišką muziką ir kuo jinai įdomi, ne tik tai Čiurlionio, bet ir Kutavičiaus kūryboje jau kartu ir kuo jos vienas su kitu ryšasi. Didelį trijų dienų renginį tarptautinį vaikų ir jaunimo chorų festivalį Ateities balsai pabaigs lapkričio 26 dieną 15 valandą valstybinėme Šiaulių dramos teatre vyksiantis iškilmingas baigiamasis koncertas. Čia bus visa puokštė kolektyvų, kurie dalyvaus šiame koncerte. Pradės koncertą Šiaulių Dagilėlių dainavimo mokyklos jungtinis antrų, trečių klasių choras. Paskui pasirodys berniukų jaunolių choras Štadzinge choro Cuhalė, nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos moksleivių choras, choras Vėjus ir koncertą baigs Šiaulių berniukų jaunolių choras Dagilėlis. Koncertas turėtų būti labai spalvingas, nes kiekvienas kolektyvas atvažiuoja su savo programa, su savo mintimis, su savo idėjomis, norėdamas parodyti per trumpą laiką savo išskirtinai geriausius kūrinius, kurie ir baigs mūsų didelį renginį trijų dienų. Šiuo metu Šiaulių berniukų ir jaunuolių choras Dagilėlis yra išvykęs į koncertinę kelionę Vokietijoje ir Prancūzijoje. Tad šį kartą choras grįš iš renginio į renginį. Santykiai, draugystė labai įdomi užsimezgusi su Klosterkirche ir Lehmann. Tai yra Vokietijoje nauja kultūrinė vieta ir Lehmando vienuolinė, buvusiame vienuolinė, kuris nuo šių metų sausio pirmos dienos tampa kaip šio krašto kultūros meka. Šį kartą mes turėsim šioje bažnyčioje du koncertus. Vienas yra jungtinio Prancūzijos, Vokietijos ir Lietuvos projekto dalis. Tą pačią programą atliksime ir Strasbūre. Prieš išvažiuojant, Dagilėlis turės dar vienuolinę savo solinį koncertą. Iš ankstinė registracija ir visą konferencijos programą galima rasti internetiniame puslapyje dagilėlis.lt. Aplinkos apsaugos departamentas visą lapkričio mėnesį vykdo kasmetinę akciją Garažiukas. Jos metu bus tikrinamos įmonės ir asmenys, remontuojantis ir ardantis įvairias eksploatuoti netinkamas transporto priemones.
Garažiukas – kasmetinė aplinkos apsaugos departamento akcija, kurios metu yra tikrinamos įmonės ir asmenys remontuojantys ir ardantys įvairias eksploatuoti netinkamas transporto priemonės. Aplinkosaugininkai atkreipė dėmesį, kad eksploatuoti netinkami automobiliai aplinkai daro tokią pačią žalą, kaip ir pavojingos atliekos, neatsakingai palikus transporto priemonę stovėti lauke, automobiliuose esantis pavojingi skysčiai tokie kaip alyva, kuras, stabdžio aušinimo skystis, gali išsilieti ir užteršti gruntą, paviršinius ir požeminius vandenis, padaryti ilgalaikę žalą ekosistemoms. Panaudotų automobilių detales, vidaus ir išorės apdailą, žibintai, plienas, elektronika galima naudoti pakartotinai kituose automobiliuose, taip sumažinant poreikį gaminti naujas. Daug senų detalių skysčių gali būti perdirbti, pavyzdžiui, panaudotą alyvą išfiltravus, distiliavus, atlikus hidrovalymą ir kitaip perdirbus panaudotą alyvą, iš jos galima išgauti kurą, aušinimo skystį, naują alyvą tinkamą tolimesniam naudojimui. Legaliems atlikų tvarkytojams atiduota eksploatuoti nebetinkamą transporto priemonę tampa žiedinės ekonomikos dalimi, mažina neigiamą poveikį aplinkai, o nebenaudojamos dalis neatsiduria Lietuvos miškuose. Svarbiausi žingsniai, ką daryti su senu nebevažiuojančiu ar po avarijos eksploatuoti nebetinkamu automobiliu, yra pirmiausia patikrinti, ar automobilio ardytojas turi teisę tvarkyti tokias atliekas. Tai galima padaryti patikrinant, ar įmonė yra aplinkos projektų agentūros parengtame įmonių turinčių teisę ardyti transporto priemonės sąraše. Pridavus automobilį turime gauti eksploatuoti netinkamos transporto priemonės sunaikinimo pažymėjimą. Na ir pridavus transporto priemonę viešoji įstaiga Regitra interneto svetainėje pateikia automobilio sunaikinimo deklaraciją. Na, o atsakomybė už tvarkos nesilaikymą yra numatyta Lietuvos Respublikos administracinių nusižengimo kodekse ir aplinkos apsaugos įstatyme ir taikoma fiziniams asmenims, juridinių asmenių vadovams, kitiems atsakingiems asmenims bei pačiam juridiniam asmeniui. Baudų rėžiai siekia nuo 60 iki 5000 eurų. Nuo 1995 metų lapkričio 16 diena UNESCO sprendimu minima kaip tarptautinė tolerancijos diena. Šią dieną skatinam atkreipti visuomenės dėmesį į skirtingų nuomonių, skirtingų tautybių žmonių, sergančiųjų ir turinčių problemų toleranciją. Šiauliečių teiraujamės, ar užtenka šiai dienai tolerancijos. Tolerancija išvertus iš lotynų kalbos reiškia kantrybė. To šiauliečių ir teiraujamės, ar jos nestinga kiekvienam iš mūsų. Nuomonių būta įvairių. Manau, šiai dienai iš tikrųjų tikrai žmonės labai tolerantiški ir na, bent jau gal aš pati tokiam rate sukuosi, kur tikrai priimam visus ir visokius. Tai manau, kad šiai dienai kažkaip, na, bent jau pati asmeniškai tikrai nesusiduriu su netolerantiškai žmonėm. Manau, kad tolerancijos, nu, kad niekada nėra per daug. Ir šiai dienai tai jos ko gero labiausiai ir trūksta. Tolerancijos? Turėtų užtekti. Pagal mane užtenka. Jeigu pas kaip vedės, taip su tavim kiti veda, taip išeitų. Tai aišku, kad ne, niekur nepakanka jos, visur trūksta. Mokyklose gal tarp vaikų labai trūksta. Nu, taip, visur visuomeniai trūksta tolerancijos, visur, manau. Nepakantumą tolerancijos toką labiausiai jaučiame kitokiam nei mes patys. Nepriimame kitokios nuomonės. Gal šiai dienai iš tikrųjų tokie atvykeliam labiausiai bijo, gal atvykelių žmonių, kai padaugėjo imigrantų, tai galbūt labiausiai tas gazdina žmonės, manau. Gal ne pas visus žmonės? Kiti žmonės netolerantiški, kaip pagalvoji, nesupranta kitų, kaip ir tuose komentaruose, socialiniuose tinkluose. Nu, manau, netolerantiški. Ar tolerancijos toką būtų galima įvardinti kaip lietuvių bruožą? Gal tam įtakos turi ir metų laikai, saulės, apskritai šviesos trūkumas? Žmonės šiaip aplamai, žinot, kaip lietuviai matyti ruduo depresiją, tokie nuvargę yra, nuvargę ir to trūksta saulės šilumos, tai jie viskam daugumo nepakantų, sakykime, yra. Kitų nuomoniai, kažkokiam kitų požiūriui, tai sakyčiau, jie aplamai tokie, mes esam liūdni šiai dienai. Manau, kad ruduo, tas, žinot, pilnis dangus turi savo, tą būtų solutė nuotaika, tikrai būtų visų geresnė. Dabar kiekvienas žmogus žiūri kitaip. Vis dabar pinigai, pinigų turi žmogus, neturi pinigų, nu, kažkaip egzistuoja viskas.
O tolerancija, nežinau, prieš kokį 10 metų buvo tada, žmonės kitokie buvo. Darba buvo, dabar darbų nieko nėra jaunam ką daryti. Kad ir kaip save įvardintume tolerantiškais, vis vien kažkokios savybės kituose mus erzina. Vienus erzina pikti, bambantys žmonės, kitus, kad tiesiog nepriima mūsų tokių, kokie esame. Pikti žmonės, bambantys, galbūt sunku tokius, su tokiais žmonėm būti pakančiai iš tikrųjų. Neišklauso kitų nuomonės, o beleką, kad tik pasakyt, o drebia tai blogiausiai žodžiais. Kaip matome, kalbant apie toleranciją, dar reikia visiems labai pasistengti, būti pakantesniems, ne tik kalbant apie kitokią išvaizdą nuomonę, ar apskritai sutikus kitokį žmogų. Netrukus orų prognozė. Ačiū, kad žiūrėjote. Gražaus vakaro. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas parduoda krovininius automobilius, vilkikus, puspriekabės ir specialią techniką. Parduoda vokiškos kokybės naujas ir naudotas atsargines dalis visų markių vilkikams, sunkvežimiams ir puspriekabėms. Išnuomoja specialią įrangą vilkikų buksiravimui. Išnuomoja administracinės patalpas biurams ar komerciniai veiklai. Yra įrengti kabinetai, visos komunikacijos. Manukas – svarbu žinoti, kur ieškoti. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Vaiko rytojaus nepalik rytojui. Pastebėjai galimą vaiko teisių pažeidimą, skambink 8800 10 800. Sveiki, paskambinote į vaiko teisių liniją. Afidėja klinikoje Šiauliuose teikiamos dienos chirurgijos paslaugos, urologinės, ginekologinės, bendrosios chirurgijos operacijos. Atliekamos planinės organizmą tausojančios, mažai invazyvios operacijos. Dienos chirurgijos paslaugos atliekamos moderniai įrengtoje operacinėje. Operacijos atliekamos tiek su siuntimu, nukreipiančiu operaciniam gydymui, tiek be siuntimo atvykusiems pacientams. Afidėja Lietuva yra sudariusi sutartis su teritorinėmis ligonių kasomis, todėl bazinė operacijų kaina apmokama privalomojo sveikatos draudimo fondo biudžeto lėšomis. Penktadienį vyraus minusinė temperatūra. Ši naktis visoje apskrityje bus debesuota su pragiedruliais, krituliai nepranešami. Oro temperatūra 0-2 laipsniai šalčio. Vėjas rytų 2-4 metrai per sekundę. Penktadienį dieną visoje apskrityje numatoma debesuota su pragiedruliais. Turėtume ir saulę išvysti, krituliai nepranešami. Laikysis minusinė temperatūra 1-2 laipsniai šalčio. Vakarop orai dar labiau giedrisis, temperatūra žemės. Vėjas iš rytų 3-4 metrai per sekundę.